Mes viską šią ir kitas temas aptarsime studijoje su politologu Linu Kojala. Sveiki. Sveiki. Tai girdėjome dabar mintį, kad moralinė užsienio politikos kartelė nebuvo nuleista, bet dalis apžvalgininkų sako, kad tai užsienio politikos bankrotas visa susidariusi padėtis. Link kurios nuomonės jūs labiau linkstat? Aš manau, kad tai yra labai sudėtingas klausimas, turime ne apskritai sankcijas, jos aprėpia ir kelias jurisdikcijas, Europos Sąjunga, Jungtinės valstijos, daugybė veikėjų nuo vyriausybės iki valstybės įmonių ir teisininkų ir kitų specialistų. Ir turbūt vienareikšmiškai atsakyti šį klausimą yra labai sudėtinga. Be abejo, kad visame tame yra politinis aspektas, taip pat ir komunikacinis aspektas, kuris turbūt galėjo būti išspręstas geriau, bet turbūt su labai griežtomis išvadomis nereikėtų skubėti, nes turbūt šiandien svarbiausia Lietuvai tai yra turėti tvarų mechanizmą, kaip suvokti sankcijas, kai jos yra pritaikomos vienoje ar kitoje valstybėje ir kaip kad pritaikyti jas, kad tai atitiktų ir Lietuvos nacionalinius teisės aktus. Tai aš manau, kad iš to geriausia pamoka, kuri gali būti išmokta, tai yra būtent to mechanizmo sukūrimas, nes aš manau, mes panašių atvejų, kurie bus labai aktualūs Lietuvai, turėsime tikrai dar ne vieną. O tai, kad to mechanizmo dabar nebuvo, kad jis Lietuvos atžvilgiu nesuveikė dabar, ar tai šiuo atveju išlieka Lietuvos mūsų problema, mūsų moralinė dilema, kodėlgi čia taip nepavyko, ar pastebėt ženklų, kad ir užsienio partneriams, sąjungininkams irgi tai būtų svarbu ir kad jie jau signalizuotų apie tai, kad štai toks Lietuvos elgesys nederamas? Ne, aš nemanau, kad mūsų sąjungininkai apie tai signalizuoja, jeigu būtų signalizavę, jau mes tą būtume tikrai girdėję, jo labiau, kad amerikiečių sankcijos yra labai tikslingai pirminės, tai yra nenutaikytos į antrinės kompanijas, kurios gali dalyvauti procesuose susijusiuose su šia Baltarusijos įmonė, tai aš manau, kad ne tai yra pagrindinis aspektas. Iš tikrųjų, sankcijos yra sudėtingos ne tik mums. Mes žinome, kaip daug vyksta diskusijų tarp Europos ir Jungtinių valstijų, kai amerikiečiai pritaiko arba kalba apie sankcijų pritaikymą, pavyzdžiui, tam pačiam Nord Stream 2 projektui. Tai sakyčiau, tai yra tokia bendra tendencija vakarų šalių, todėl kad apskritai sankcijų šiandien yra taikoma gerokai daugiau negu anksčiau tarptautinėje politikoje. Tai yra vis dažniau pasitelkiamas įrankis, vadinasi, reikia turėti ir ekspertizės šitoje srityje tam, kad išvengti panašių situacijų. Ir kol šita situacija svarstoma, kol ji tęsiasi, kol ji diskutuojama čia Lietuvoje ir kol sprendžiasi užsienio reikalų ministro Gabrieliaus Landsbergio likimas, jis pats dalyvauja užsienio reikalų taryboje, diskutuoja su užsienio šalių lyderiais apie padėtį Ukrainoje ir apie situaciją mes čia. Jeigu ir pratęsime ir pakalbėtume, tai galim prisiminti, kad Amerikos prezidentas Joe Bidenas dar kartą pakartojo, kad Rusijos agresija prieš Ukrainą ne tik iššauktų sankcijas, bet ir karinių pajėgų stiprinimą NATO rytinėme flange. Kiek ir kuo svarbi šita žinia? Aš manau, apskritai galime pasidžiaugti komunikaciją iš Vašingtono susijusią su dialogu, kuris yra palaikomas šiuo metu su Rusija, nes tikrai tai yra labai jautri tema ir labai galima daug sukurti spekulacijų, jeigu mes negirdėtume tiesioginių pokalbio dalyvių nuostatų išreikštų ir viešai. Tai šiuo atveju Bidenas ne tik tai nekartą pakartojo, kad būtų stiprinami gynybiniai pajėgumai Baltijos šalyse, bet ir pats tiesiogiai kontaktavo su vidurio rytų Europos lyderiais, tą darė ne vieną kartą, tą daro ir jo komanda ir aš manau, kad tai padeda išspręsti labai didelę problemą. Tai yra nežinojimai ir abejojimai, ypatingai mūsų regione, ar kažkas negalėjo pakišti, ar kažkas negalėjo tartis dėl mums patiems nedalyvaujant. Tai aš manau, gerokai sumažina įtampą, kuri be abejo išlieka didelė dėl Rusijos sutelktų karinių dalinių, bet bent jau kalbėjimas apie sąjungininkų bendrą veikimą tikrai šiandien atrodo tvirtai. Ir Rusija šiuo atveju reaguodama į tai vadina tokią retoriką, tokias priemonės agresyviomis iš Jungtinių valstijų pusės. Iš ties, tai turbūt eilinis neadekvataus reakcijos pavyzdys, jeigu mes kalbame apie NATO valstybės ir jų gynybinių pajėgumų stiprinimą, tai yra tiesiogiai susieta su Rusijos vykdoma užsienio politika. Kitaip tariant, nei NATO priešakinio bataliono, kuris dislokuotas Lietuvoje ir kitose Baltijos šalyse 2016 metais, nei papildomų pajėgumų, ko gero svarstymas nebūtų toks, koks yra šiandien, jeigu ne Rusijos elgesys. Lygiai tą patį turbūt galime pasakyti apie Ukrainos intencijas įstoti į NATO. NATO, ko gero, nebūtų pagrindinis Ukrainos tikslas, jeigu ši šalis nebūtų buvusi iš dalies 8% šalies teritorijos okupuota ir toliau jai grasinama jėga. Tad Rusija tarsi nori, kad NATO nesiplėstų, bet savo veiksmais kaip tik stiprina alijansą kaip vienintelį saugumo garantą mūsų regione, įskaitant ir tas valstybės, kurios vis dar nėra įstojusios į bendriją. O ponia Kojala, pati Ukrainos padėtis dabar situacija ir pasienyje, kaip jūs ją dabar apibūdintumėte?
Aš manau, įtampa tikrai nenuslūgusi ir turbūt neturėtume tikėtis, kad jie apskritai nuslūgs. Nes pavasarį, kai buvo sutelkta rusų karių ir neva tai buvo paskelbta apie jų atitraukimą, faktiškai mes matėme, kad tų karių skaičius aplink Ukrainos sieną išliko labai didelis. Ir karo veiksmai ten niekada nesiliovė. Taip, galbūt tai žūtis buvo skaičiuojamos vienetais, ne šimtais ar dešimtimis bent jau, bet tai vis tiek yra žūtis. Kitaip tariant, karinis konfliktas tęsiasi 8 metus. Tai ir dabar manau, kad reikia labai atsargiai vertinti bet kokią retoriką, kuri gali būti artimiausio laikotarpio perspektyvoje skleidžiama iš Rusijos, pavyzdžiui, kad įtampa mažėja arba kad kariai yra atitraukiami, nes tai tikrai nepabaigia paties karo fakto ir eskalacijos rizikos per pakankamai trumpą laiką. O tęsintis pačiam tam karo faktui, kaip sakot, Ukrainos kariuomenė, kokioje yra padėtyje, kiek jinai šiuo metu yra pajėgi? Jeigu pasižiūrėtume, ką kalba ukrainiečiai apie dabartinę situaciją, aš manau, kad labai dažnai girdime tą argumentą, jog jie mano, jog Rusija nesiryš dideliai kariniai eskalacijai, be abejo, to tikrai atmesti jokiais būdais negalima, bet kai jie svarsto apie tai, kad galbūt Rusija nesiryš, jie būtent ir pabrėžia faktą. Šiandien Ukrainos kariuomenė yra daug geriau pasirengusi gintis negu prieš pirmąją Krymo aneksiją. Ji yra daug profesionalesnė, jai padeda ir vakarų šalių ekspertai, jai tiekia ginklus ir Jungtinės Amerikos valstijos ir kitos šalys. Vadinasi, jeigu Rusija ryštųsi tokiems veiksmams, tai kainuotų brangiai ir gyvybėmis, ir aišku, kitais resursais, kuriuos tektų panaudoti tam, kad būtų siekiami gana abstrakčiai apibrėžti tikslai, nes mes net negalėtume pasakyti, ko tiksliai Rusija norėtų. Ar norėtų visą Ukrainos teritoriją okupuoti, na, tai atrodo sunkiai tikėtina. Ar kelis miestus užimti, klausimas, koks būtų to tikslas ir koks galutinis rezultatas tenkintų Kremlių. Tai be abejo, tikrai negalima nurašyti agresijos grėsmės, bet na, tarsi racionalūs skaičiavimai rodytų, kad tai galbūt nėra pats realiausias scenarijus. Jeigu dar šiek tiek prie sankcijų sugrįžtume, dažnai kalbama, kad vakarai galbūt turėtų atjungti Rusiją nuo tarptautinės tarpbankinės komunikacijos sistemos SWIFT. Kokią įtaką, kokią žalą šiuo atveju Rusijai tai padarytų? Išties, labai dažnai sakome, kad sankcijos nėra pernelyg griežtos Rusijai vien jau todėl, kad pavyzdžiui, tarpbankinė komunikacijos sistema SWIFT nėra sankcijų dalis. Bet turbūt reikėtų atsargiai svarstyti, ar vienas būtent konkretus sankcijų aspektas galėtų dramatiškai pakeisti situaciją. Ir kelios priežastys, ko gero, tą lemia. Visų pirma, SWIFT yra tarpbankinė komunikacijos sistema. Rusija turi alternatyvą. Be abejo, kad ji nėra analogiška SWIFT savo efektyvumu ir kitais aspektais ir tai atneštų didelius kaštus, ypatingai trumpojo laikotarpio perspektyvoje. Na, bet bent jau kažkokia alternatyva yra. Vadinasi, tai nebūtų visiškas Rusijos atjungimas nuo finansinių sandorių. Antras dalykas, tai yra Europos Sąjungos jurisdikcijoje esantis vienetas, tai yra registruota Belgijoje. Vadinasi, tam reikėtų Europos Sąjungos įsitraukimo, o mes žinome, kad 27 valstybėms susitarti dėl tokių griežtų sankcijų Rusijai, na, paprastai būna sudėtinga arba bent jau kyla daugybė teisinių ginčių. Tad galbūt verta svarstyti ne apie SWIFT, kaip apie tą panacėjos variantą, bet galbūt apie tokias sankcijas, kurios būtų konkrečios ir nutaikytos į labai svarbius Rusijos ekonomikos vienetus, pavyzdžiui, bankus, kurie yra dažnai susieti ir su arti Putino esančiais oligarchais. Ir ponia Kojala, dar vieną temą aptarkim. Jungtinių valstijų žurnalas Time turėtų netrukus skelbti žmogų, metų žmogų, padariusi anot žurnalo didžiausią įtaką ir žinom, kad na, iš esmės lyderiams svarbu atsidurti ant to žurnalo viršelio, būti išrinktam kaip metų žmogumi. Donaldas Trumpas, Jungtinių valstijų buvęs prezidentas, siekė, norėjo to. Dabar šiemet kas kalbama, kokie pagrindiniai kandidatai ir labiausiai tikėtini žmonės ar organizacijos galbūt už žimsenčios šią vietą. Tai kaip tik prieš mūsų pokalbį panašu, kad jau yra paskelbtas laimėtojas ir jo tapo Elonas Muskas. Šiek tiek netikėta, mes turbūt ruošdamiesi iš tam pokalbį svarstėme apie kitus kandidatus, kurie buvo minimi dar vakar, kaip potencialūs laimėtojai, įskaitant na ir tokį gan abstraktų, bet labai svarbų reiškinį, tai yra visi tie žmonės, kurie kovojo su pandemija pirmose eilėse, nuo gydytojų iki parduotuvių pardavėjų, logistikoje dirbančių asmenų, bet šį sykį panašu žurnalas pasirinko na, labai išraiškingą personą, kurio turtas vertinamas maždaug 250 milijardų dolerių, na ir kurio vizija apie tai, kaip žmonija gali užkariauti ne tik tai žemę, bet ir kosmosą, šiandien užbūrė daugybės žmonių sielas ir kūnus ir dvasę ir mąstymą. Netikėta bendrai, kokie argumentai galėjo nulemti, kad būtent šis žmogus laimėjo šią nominaciją? Aš manau, pagrindinis argumentas tai yra tas, kad jis yra žmogus keičiantis pasaulį. Galbūt kartais atrodo, kad jo idėjos yra beprotiškos, neįgyvendinamos, nerealistiškos ir ne vieną kartą esame matę tų, kurie skeptiškai vertina Muską, bet matydami, kaip jiems sekasi su kosmoso tyrinėjimais, kuriuose jisai pradeda lenkti net ir tokias organizacijas kaip NASA, kaip jiems sekasi su elektromobiliais, kurie tampa mūsų, na, kasdienybės
dalimi, ką ir matėme žinių reportaže, turbūt turime pripažinti, kad tos labai ambicingos idėjos bent jau kažkurio mastu yra realizuojamos. Ir dažniausiai vis tik tai yra neatsiejamos nuo šio žmogaus tikėjimo, kad tai, kas yra jo galvoje, gali būti realizuojama ir praktikoje. Ačiū Jums, politologas Linas Kojala, su kuriuo apžvelgėme tarptautinius politinius įvykius.